Laba diena ir sveiki atvykę į STC akademijos viktoriną, kuri yra skirta pasaulinė maisto saugos dienai paminėti. Mano vardas Kristina ir aš šią viktoriną šiandien jums pristatysiu jūsų gimtąją lietuvių kalbą. Mano kairėje jūs matysite skaidres, kurios bus jums rodomas anglų kalba. Ir taip aš noriu jums padėti suasocijuoti lietuviškus pavadinimus su angliškais ir padėti atsakyti į klausimus viktorinos gale, kurie bus pateikti anglų kalba. Visi atsakiusieji į viktorinos klausimus gaus dalyvavimo sertifikatą ir tikiuosi, kad galbūt padės jums pažvelgti į maisto saugą ir maisto kokybę kitomis akimis. Taigi šią viktoriną pradėsiu kalbėdama šiandien apie maisto saugą. Kas man asmeniškai yra maisto sauga? Man asmeniškai yra maisto sauga, tai maistas, kurį gamina mano įmonė, kurioje aš dirbu. Ar galiu šitą maistą padėti savo vaikui ant stalo? Ir jeigu jūs į šitą klausimą dabar atsakėt savo ne, tada kviečiu jūs visus sustoti minutei ir pamastyti, todėl kad, vadinasi, jūs darbe darote kažką ne taip. Jeigu į šį klausimą atsakėte taip, tada tikiuosi, kad šių video pagalba jūs galbūt turėsite idėjų, kaip galėtumėte pagerinti maisto saugos kultūrą jūsų darbovietėje, galbūt prisidėti gerinant tą maisto saugą ir maisto kokybės kultūrą. Taigi, čia ir pradėsim. Maisto sauga. Kas yra maisto saugos ir kokybės kultūra? Tai yra pakankamai naujas dalykas ir jis yra įstatymiškai privalomas. Kiekviena įmonė, kuri gamina maistą ir iš to gauna pelną, privalo turėti maisto saugos ir kokybės kultūrą. Iš ko jis susidaro, mes pakalbėsime šio video metu, iš ko jis susidaro, kokie 4 elementai sudaro šitą kultūrą, ko reikia, kad šita kultūra būtų efektyvi ir kaip reikėtų šią kultūrą prižiūrėti. Maisto saugos ir kokybės kultūra susideda iš įsitikinimų, susideda iš požiūrio, susideda iš elgesio. Šie 3 elementai yra labai svarbus, kai mes kalbam apie maisto saugos ir kokybės kultūrą maisto gamybos įmonėse. Įsitikinimai. Įsitikinimai, tai čia turbūt yra savaime suprantamas dalykas. Nuo mūsų požiūrio, nuo mūsų įsitikinimo priklausys mūsų elgesys. Tai yra labai neatsiejami dalykai. Ir jeigu tas požiūris, tie įsitikinimai yra teisingi maisto gamybos atžvilgiu, tai mūsų elgesys bus atitinkamas ir greičiausiai jis bus tinkamas. Iš ko sudaryta maisto saugos ir kokybės kultūra kiekvienoje įmonėje? Ji sudaryta iš žmonių. Pakalbėkime apie žmones. Taigi, kai kalbam apie žmones, mes kalbam ne tik apie gamybos operatorius, kurie dirba ir patys gamina tą maistą. Mes kalbam apie visus žmonės dirbančius įmonėje. Mes kalbam apie ofiso darbuotojus, mes kalbam apie pamainos viršininkus, prižiūrėtojus, lyderius. Mes kalbam apie pačius įmonės savininkus. Taigi, kai kalbam apie žmonės, mes kalbam apie visus įmonėje priklausančius žmonės. Žmonės. Taigi, kad žmonės būtų patenkinti, kad žmonės dirbtų tinkamai, kad žmonės prižiūrėtų ir jaustus atsakingi už maisto saugą ir už maisto kokybę. Jie turi būti aktyvus, jie turi turėti galimybę sustabdyti liniją, tarkim. Jie turi žinoti, kad jie gali kažką padaryti. Jeigu jie mato, kad produktas yra gaminamas neteisingai, kad yra nesilaikoma kažkokių tai saugos gamybos taisyklių, jie turi turėti galę pasakyti stop.
Ir už tai jie turėtų būti nebaudžiami. Taigi čia yra dar labai svarbus elementas, kada kalbama apie įmonės viršininkus, kada kalbama apie pamainos vadovus, kada kalbama apie lyderius. Jeigu žmogus atėjęs pas jį pranešė apie problemą ir jis buvo paskatintas vietoj to, kad jam būtų pasakyta netrukdyk, jis tada jausis kitaip. Jis nebijos pranešti, jis nebijos kalbėti ir tai yra labai svarbus elementas, kai mes kalbam apie tinkamą maisto saugos ir kokybės kultūrą. Kitas svarbus labai elementas yra komandinis darbas. Žmonės turi dirbti komandoj. Reikalingas komandinis darbas, jis yra labai reikalingas. Daugiau žmonių, platesnis supratimas, platesnis požiūris. Ir mes turim sulaukti pagalbos iš savo kolegų, jeigu mums reikia užtikrinti saugaus maisto gamybą. Kaip vienas iš mėgstamiausių mano posakių, vienas lauke ne karys. Ir kai mes kalbam apie saugaus maisto gamybą, tai šitas teiginys yra labai tinkamas, todėl kad mūsų gamyba susidaro ne iš vieno žmogaus, mūsų gamybos procesas nuo A iki Z susidaro iš kelių turbūt žmonių, kurie daro tam tikrus darbus to gamybos proceso metu. Taigi yra labai svarbu, kad žmonės dirbtų komandinį darbą. Komanda gali susidaryti ne tik iš žmonių dirbančių gamyboje, komanda gali susidaryti ir žmonių vadovaujančių gamybai. Komanda gali susidaryti žmonių, kurie dirba ofise ir jų darbas yra išsiųsti užsakymus, užsakyti priemonės reikalingas gamybos procesui. Apmokymas žmonių yra labai kitas svarbus elementas. Tinkamai apmokytas žmogus, jis dirbs geriau, jis supras gamybos procesą labiau ir turbūt patys jausitės daug saugiau, kada jūsų maistą gamins žmogus, kuris žino, ką daro. Kitas labai svarbus elementas yra bendravimas. Taigi apie problemas reikėtų pranešti efektyviai, nelaukiant, raštu. Efektyvus bendravimas ir efektyvios komunikacijos yra labai svarbu, norint išspręsti problemą, jeigu jinai kilo, norint užkirsti kelią problemai, kad ji nekiltų. Kitas svarbus elementas yra pats gamybos procesas. Taigi mes dabar pakalbėjom apie žmonės, dabar norėčiau trumpai pakalbėti apie gamybos procesą. Taigi kiekvienas gamybos procesas, norint užtikrinti saugaus maisto, kokybiško maisto gamybą, jis turi būti kontroliuojamas. Dažniausiai jis bus užregistruotas jūsų maisto saugos knygoje plane, vadinamam HACCP plane. Kiekvienas proceso žingsnis bus užregistruotas atskirai. Tada tam tikrose žingsniuose yra kažkokie tai kontrolės, patikrinimo taškai. Ir čia vėlgi, grįžtant prie žmonių, dažniausiai būna ne vienas žmogus tikrina kelis taškus, dažniausiai būna, kad keli žmonės tikrina atitinkamuose proceso taškuose, turi savo patikrinimus. Taigi ir vėl grįžtam ir prie komandinio darbo. Procesas gamybos turi būti koordinuotas. Jis turi turėti tašką A, tai pradžią, tašką Z, tai pabaigą. Ir jis turi būti koordinuotas, tai turi būti paskirstomi darbai, kas už ką yra atsakingas, už kokį patikrinimą, už kokį tai proceso žingsnį. Tarkim, vienas žmogus atsakingas už lipdukų klijavimą, kitas žmogus atsakingas už teisingą supakavimą į dėžes, trečias žmogus yra atsakingas už paletės išvežimą į šaldiklį ar į sandėlį. Procesas turi būti sistematiškas ir jis turėtų visą laiką būti toks pats. Tai turėtų būti nekintantis procesas. Jeigu jis yra užregistruotas jūsų maisto saugos plane, kaip turintis, tarkim,
atvažiavo ingredientai, jie yra sumiksuoti, jie yra išvirti, jie yra atšaldyti, išpilstyti, supakuoti ir išvežti į sandėlį, paruošti išvežimui, tai tas procesas turėtų nesikeisti, jis turėtų kiekvienai produkto kategorijai ir kiekvienam produktui išlikti toks pat. Procesas turi būti užregistruotas dokumentaliai, turi būti užregistruotas raštu. Žodinis procesas yra nepakankamas. Taigi, kada mes sėdim ir darom proceso planą, kada mes sėdim ir jūsų maisto saugos komanda užregistruoja procesą plane, jisai turi būti užregistruotas dokumentaliai. Kitas labai svarbus elementas, kur tas procesas vyksta, patalpos. Taigi patalpos turi būti tinkamos maisto gamybai, jos turi būti švarios, jos turi būti prižiūrėtos. Vėlgi, tai yra atitinkamos taisyklės, kurios yra užregistruotos raštu, jūsų kokybės galbūt plane, ar tam pačiam maisto saugos plane, atskirų programų rinkinys, kuris nustato, kaip tos patalpos turi būti prižiūrimos, kaip jos turi būti valomos, kaip jos turi būti tikrinamos ir kas už tai yra atsakingas. Sekantis labai svarbus dalykas, kai kalbam apie maisto saugos ir kokybės kultūrą, yra tikslas. Koks tos kultūros tikslas, ką mes norime su šita kultūra pasiekti. Ir turbūt pats pagrindinis tikslas, tai yra savaime aiškus, mes norim užtikrinti saugaus ir kokybiško maisto gamybą, mes norim parodyti, kad mes ėmėmės veiksmų, kad užtikrintumėm saugaus ir kokybiško maisto gamybą. Viskas prasideda nuo vizijos. Ir vizija dažniausiai prasideda, kaip aš mėgstu sakyti, pačiam viršui, su pačiais vyriausiais vadovais įmonės prasideda vizija, ką aš matau, kokią aš šitą kultūrą matau, tarkim, po 5 metų. Ir viskas prasideda nuo vizijos. Tada mes išsikeliam tikslus. Tikslus mes išsikeliam tokius, kuriuos galima būtų išmatuoti ar patikrinti. Tarkim, pavyzdys. Tikslas yra sumažinti darbuotojų kintamumą 10%. Išlaikyti tos pačius darbuotojus, sumažinti jų pasikeitimus, ypatingai didesnėse įmonėse, taip, per sekančius metus 10%. Ir kitais metais, kada įmonės vadovai visi susėdė žiūri į planą ir jie sako, va, šiais metais mus paliko tiek žmonių, pernai metais mus paliko tiek žmonių, kiek tai bus procentų ir ar mes pasiekėm savo tikslą. Taigi turi būti tikslai, turi būti strategija, tikslai ir jie turi būti išmatuojami. Dar vienas labai svarbus 4. elementas yra iniciatyva. Iniciatyva jinai prasideda taip pat, jinai prasideda su pačiais vyriausiais vadovais ir ta iniciatyva baigėsi ties tais pačiais gamybos operatoriais, kurie yra atsakingi, kiekvieną dieną atsako už tą maisto gamybą. Mes turi žmonės jūsų įmoniai žinoti apie šitą maisto saugos ir kokybės kultūros planą. Jie turi žinoti, kas tai yra. Jie turi žinoti, kokie pagrindiniai tikslai ir kaip jie bus matuojami. Labai svarbu yra numatyti, galima numatyti, kokius pasikeitimus tas planas ir ta kultūra, sustiprinta kultūra atneš. Svarbu yra sekti pačią maisto pramonę. Todėl, kad kas buvo tinkama 10 metų atgal, šiuo metu yra nebetinkama, pasenę. Taigi turėtų būti žmonės, kurie žiūri inovacijas, į naujus išradimus kažkokius, kurie galbūt gali padėti tą maisto saugumą ir kokybę pagerinti. Paprasčiausias pavyzdys būtų termometras. Ar mes tikrinam, tarkim, orkaičių karštį, produktų temperatūrą paprastų termometrų, tarkim, kas porą valandų žmogus eina ir tikrina, ar mes nuperkam automatinį termometrą, kuris prisitvirtins ir kuris registruos temperatūrą, tarkim, kas porą minučių.
Tai va čia ir yra tas inovatyvus mąstymas, kada galbūt yra kažkokios priemonės, kurių nebuvo prieš 10 metų, kurios galėtų dabar mums padėti ir palengvinti mūsų tą darbą. Mokymasis, pastovus mokymasis yra labai svarbu ir čia mes, STC akademija, stengiamės padėti įmonėms kiek galėdami, padėdami apmokyti darbuotojus. Ir mokymasis kiekvienai įmonei tikrai yra labai svarbu, todėl kad apmokytas darbuotojas tikrai žinos gamybos procesą geriau, numatys, sugebės numatyti kažkokias tai pasekmes daug paprasčiau. Ir žinoma, labai dar svarbus elementas yra investicijos. Į kiekvieną įmonę reikia investuoti pinigus. Ir į maisto saugos ir kokybės kultūrą taip pat turėtų būti investuojami pinigai. Ir ar jie yra investuojami į darbuotojų paruošimą, į kvalifikacijų kėlimus, ar jie yra investuojami į kažkokią tai naujesnę įrangą, kuri padėtų jums palengvintų gamybos procesą, užtikrint, kad jis būtų saugus ir kokybiškas. Tai va, čia yra tikrai labai svarbu ir šitos investicijos, jos turėtų būti svarbu jau patiems vyriausiams įmonės vadovams, kurie skirsto biudžetą, kurie skirsto metinius pinigus. Toliau. Maisto saugos ir kultūros planas. Taigi dabar norėčiau su jumis pakalbėti apie patį maisto saugos ir kultūros planą. Koks jis turėtų būti? Pats planas turėtų būti, reikia jį suplanuoti. Reikia suplanuoti žingsnius, kurie turėtų būti tam plane. Kiekvienas žingsnis turi būti išmatuojamas, nepamirškit, kad jums reikės grįžti prie to plano, tarkim, po metų, po 2 ar po 5. Čia priklauso nuo to, kaip jūsų įmonė nusprendžia tą planą vykdyt. Jums reikės grįžti ir peržiūrėti, ar tas planas veikia. Taigi jūs turit turėti tikslus išsikėlę tam plane, kuriuos būtų įmanoma išmatuoti. Ir jie gali būti matuojami įvairiausiais būdais, peržvelgiant jūsų praėjusių metų išvadas, ar tai būtų susiję su darbuotojų keitimusi, ar tai būtų susiję su jūsų klientų nusiskundimais, ar tai būtų susiję su produkto atšaukimais iš parduotuvių ar iš klientų. Tai šitie tikslai turi būti išmatuojami. Ir kaip ir aš minėjau, prie šito plano turi būti periodiškai sugrįžtama. Jūs turit sugrįžti, jūs privalot peržiūrėti, ar šitas planas veikia, galbūt kažką reikia pakeisti, ar einate jūs linkme ir kryptim būtent tą, kurią norite eiti, kad užtikrintumėt saugaus ir kokybiško produkto gamybą. Ar visgi dėl to jums kažką reikia keisti, nes jūs neinate tą kryptimį, jūs negalite tikslo iškelto pasiekti. Taigi, paprašysiu atsiminti 4 elementus, kai kalbam apie maisto saugos ir planą. Planas pats susideda iš 4 elementų. Žmonės, people, procesas, process, tikslas, purpose, proactivity, iniciatyva. Ir šitas planas turi būti užregistruotas dokumentaliai, jis turi būti suplanuotas ir užregistruotas dokumentaliai. Jis turi turėti tikslus, kurie gali būti išmatuojami ir prie to plano būtina periodiškai sugrįžti, kad jį peržiūrėti ir pažiūrėti, ar jis suteikia jūsų įmonei taip, veikia įmonei taip, kaip turi veikti. Ačiū už dėmesį, pasimatysime kitame video.